Labą dieną, Valdai. Sveiki. Smagu matyti jūs mūsų ūkį, mūsų lauke, kur pradėjome įrenginėti tą mūsų vadinamą prestižinį žolyną. Tai kaip viščiukus skaičiuoja rudenį, tai ir mes jau galim rudenį paskaičiuoti, kas gavosi mums su tuo žolynu. Tai ką, apsisuko metai, augalų vegetacijos apsisuko metai, sėjos metų žolynas, skaitykim, praėjo truputis daugiau negu metai nuo pačio sumanimo šito dalyko. Taip, galima ir būtina pasidžiaugti, kad, ką norima padaryti tiksliai žinojom, ir pavyko laikytis svarbių technologinių dalykų, kurie yra būtini, norint teisingai, tinkamai įrengti tą žolyną. Augavietės ruošimo etapai praėjo viskas teisingai ir gerai. Žolynas pasėtas buvo vėlgi tinkamu laiku. Meteorologinės sąlygos šįmet nebuvo palankios, kadangi praktiškai nuo pat augalų vegetacijos pradžios kritulių stoka buvo. Ir tas, aišku, turėjo įtakos, neišvengiamai turėjo įtakos rezultatam žolyno. Tačiau, turint galvoj, kad šiais metais net ir geriausiuose ūkiuose ir iš gerų tikrai žolynų ir derlius praktiškai nuo 30 iki 50% gautas mažesnis, tai mes galim paskaičiuoti, kad iš šito ploto, kur čia nepilni 8 hektarai, kiek žinau, nepilni 8 hektarai, anselio derlius buvo 126 rulonai pavytinto, tai yra šienainio būsenos, žiūrimi skaičius, absoliučiai 40% sausų medžiagų, tai yra šienainio rodiklis, tai yra be galo svarbus dalykas. 126 per grubiai 60 dienų anselis, toliau gamta nemylėjo ūkininkų, sausa, atolo, tai yra žolių įselio ir anselio komponento gausiažiedės svidrės, kuri drėgnais metais būtų davus gausų derlių. Šiais metais mes jo negavom tokio, kokio galėjom gauti, tačiau žolynas žaliavo. Dėka teisingo tręšimo, tinkamo. Atolo derlius gavosi kuklus, vadinkim, taip, kuklus tie 17 rulonų, irgi vytinto, irgi kokybiško pašaro. Antroj pusėje vasaros, Liepos 1 dienai buvo iškritę 100 su trupučiu milimetrų kritulių, tai yra vandens skola buvo jau apie arti 200 litrų į kvadratinį metrą, tai yra didžiulė skola. Skolos grąžinimas vandens prasidėjo rugpjūčio mėnesį, rugpjūtį kritulių iškrito maždaug tiek, kiek yra norma, bet ankstesnės sausros padariniai toliau darė savo. Ir mūsų atolas, vadinkim, trečias derlius, trečios masės derlius, tai yra antra pjūtis, neskaitant anselio, jis sužaliavo, buvo tinkamai patręšta karbamidu, kas be galo svarbu, sudarytos sąlygos. Tada pasirodė ne tik, kad liucernos čia sausrai atsparios gali augti aukštyn, bet ir varpinės pradėjo augti. Kai rugsėjo mėnesį buvom su studentais, matėm, kad mūsų ekosistemoje užsipildė, net pievagrybių čia pasirinkom. Tai irgi geras ženklas, kad tai yra gyva ekosistema. Ir atolas antrasis pasiekė, kažkur tai 40 cm vidutinio aukštį, kai kur gal net šiek tiek truputį daugiau. Derlius gavosi tas 30 rulonų, bet jie buvo sunkus ten po toną. Tai galutinį suskaičiavus, iš viso suskaičiavom, kad 173 rulonai iš nepilnų 8 hektarų, kaip sėjos metais, ir dar tokiais, kokie šiemet buvo, tai prilygsta kažkur tai 22 tonom masės, ne visiškai tobulai šienainio būsenos, bet tai yra, sakyčiau, kaip starto metais ganėtinai geras rezultatas. Jeigu sąlygos būtų buvę visiškai palankios, rezultatas galėjo būti dar, kokį 30% didesnį. Bet pats svarbiausias dalykas yra tai, ką mes čia dabar matom, o mes matom žolyną, kuris sėjos metais įsikūrė augavietė, įsikūrė plote, ir toliau jisai turės dirbti. Žolyno aukštis dabar žiemojimui paliktas yra tinkamas, ankštinė žolės skrotelę suformavę. Atsiprašau, aukštis turėtų koks būti? Tas aukštis svarbiausias ne koks turėtų būti, o koks negalėtų būti. Negalima palikti žolyno žiemojimui aukštesnio negu 15 cm. Nes yra grėsmė išgulimo, iškrenta sniegas, tada iššutimas, fuzariozės ir visa kita. Tai toks žolynas, žaliuojantis, dabartinis atvėsimas, tai dar nereiškia, kad čia dabar jau žiema. Vėlgi, iš patirties turim puikius pavyzdžius, kai miško žvėreliai, elniai, stirnos
susiranda kelius, kuo puikiausiai maitintis, nors šalia yra rapsų ir kviečių. Taip. Angliavandenius ir baltymus, va šitie rodikliai pieno tyrimų neatsitiktiniai. Kai klausėt, kas čia svarbiausia, baltymai, angliavandeniai ir geras virškinamumas. Tai žvėreliai nesimokinė jokių mokslų, agronomijos, puikiausiai susiranda žolynus, net briedžiai ateina. Tai galima netgi pasidžiaugti truputį, kad bendrų sutelktų pastangų dėka, kad ir nelabai lengvai, tačiau mūsų programą, mūsų sumanimą tais pirmaisiais metais drąsiai, galim sakyti, pilnai pavyko realizuoti. Ir dabar visas įdomumas bus ateinantį pavasarį. Dar reikėtų pasiimti dirvožemio analizės, kad žinoti, ramiai įsitirti, kad tada mes galėtume optimaliai kompleksinių trąšų parinkti normą. Gal net ir pasidarysim, dabar įšalo nėra, gal ir dabar pasidarysim arba anksti pavasarį, tada žinai, kokių trąšų reikia, kiek viską. Mes esam sutarę, kad šitam žolyne darysim viską, kaip reikia. Mokslas rekomenduoja. Kas yra nustatyta, ištirta, kitaip sakant, atskleisti gero produktyvaus žolyno realias galimybės, o jos tikrai yra nemažos, jos yra didelės. Ypač dabar, kai pieno kainos mažos, kai vienintelis būdas, kaip sakyti, išgyventi, tai yra valdyti išlaidas. Mažinti išlaidas. Nedaryt klaidų. Taip, nedaryt klaidų, mažinti išlaidas, kiek įmanoma, kur galima sutaupyti, o savos gamybos pašarai tampa, tokie, sakykime, lemiantis. Užtat vokiečiai sako, savos gamybos pašarai tai yra Grundfutter, pagrindiniai pašarai. Koncentratai tai yra pirkiniai, tai yra Kraftfutter, tai yra jėgos pašarai, tai yra priedas. Pagrindas yra savos gamybos. Tai mes džiaugiamės labai šitų žolynų. Mes irgi džiaugiamės, kadangi... Ir dėl to įrenginėsim dar vieną tokį labai patį malonu ir labai gerai. O aš noriu pasidžiaugti, kad žolynas ūkiui tarnauja, tiksliau ūkio karvėm, nes jau rulonai pirmi parvažiavo birželio pabaigoj ir susifermentavę ir šeriami. Tai tas visas derlius ir kokybė iškart atsiliepia rodikliam, o kitas dalykas, mes pradėjom turėti žolyną, kur galima atsivesti studentus. Mes jau čia vykstam mokomieji užsiėmimai, jau suplanuoti pavasariui moksliniai tyrimai. Bus galima daryti ir edukacinius renginius, seminarus, lauko dienas, platesniai visuomeniai. Tai vėlgi dar papildomos tokios, sakykime, naudos, jau labai svarbios naudos. Čia analizė šių metų, tai mes matom anselio. Anselio biomasiai pagrindą sudarė vikiai, avižos, gausiažiedės svidrė, ankštinė grandis buvo vikiai, varpinė buvo avižos ir gausiažiedės svidrė. Ir mes matom, kad sausų medžiagų kiekis šių metų yra didesnis, apie 40, tai yra šienainio būsena. Tai yra labai geras rodiklis, labai svarbus, nes nuo sausų medžiagų kiekio priklauso reakcija, tai yra rūgštingumas. Šiųmetinio rūgštingumas 4,4, tai yra vidurkis net 4,6, tai yra arti šienainio. Pernykštis buvo 4, tai yra siloso ir dargi rūgštoko siloso. Toliau kitas dalykas, be galo svarbus, tai yra ląstelienos kiekis, nuo jos priklauso virškinamumas. Pernai ląsteliena buvo link 30, tai rodo, kad vėlokai gal buvo šiek tiek pjauta, turėjo įtakos tam tikros, šiųmetinė ląsteliena 25, tai jeigu nėra tobula, tai yra gerokai arčiau tokios optimalios. Toliau, energijos išraiška tai yra cukrus, pernykščiam cukraus 21-22, šiųmetiniam 68. Tai yra praktiškai trigubai. Tai yra energija tiesiogiai. Cukrus yra greita energija. Karvė dirba 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Vadinasi, nuo pašaro virškinamumo, nuo energetinės vertės priklauso primilžys. Iškart tiesiogiai. Kaip sako, skaičiai rodo teisybę, tai reiškia, kad mes einam gerų kelių. Mes nepadarėm jokių išradimų. Mes tik pradedam naudotis realiomis žolynų galimybėmis, kur iš esmės kiekvienas ūkininkas turėtų tai žinoti ir naudotis tuo. Nepirkt brangius pašarus, neieškoti super geros genetikos telyčių kažkur Europoje, ten sakyti, produktyvumo reikia, pašarų reikia. Reikia gerų pašarų. O pašaras turi būti baltymingas, 17% žalių proteinų, aukštos energetinės vertės angliavandenių dėka ir gerai virškinamas. O gerai virškinamas, kai ląstelienos ne per daug. Pieniem karvėm ląstelienos turi būti 20-22. Tai priklauso nuo mūsų, mes galim pasirinkti pjūties laiką. Jeigu mes šitą padarom, pienas bėga. Jeigu nepadarom, kaip sakoma, bandyk dar, bėga mažiau.